jogos studijos Lietuvoje įkūrėja, Kami jogos studija. Ir šiandien pasimokinsime labai paprastą, tokią basic vinyasa, flow, su kovotojais ir krūtinės atverimu. Tai prašom prisijungti, kas turite juostą namuose ar praktikuojate studijoje. Sėkmės! Atsistok tarp juostos ir su įkvėpimu atsilošk ir pakelk rankas į viršų. Iškvepiant lenkėsi vieną pusę, įkvepiam ties viduriu, iškvepiam į kitą pusę. Ištempiam vieną šoną ir kitą, pratempiam ir nugaros raumenis. Su iškvepimu svirk į priekį, vieną tiesią liniją, įkvepiant vėl atsiloš, plačiai rankos per šonus į viršų. Iškvepiam vėl į priekį, pilvas aktyvus, įkvepiant atsilošiam, atveriam krūtinę. Iškvepiam į priekį ir iš čia dešinė koja didelis žingsnis atgal, pereinam į kovotojo pirmą poziciją. Priekinis kelias virš kulno, galinė koja tiesi ant puspirščių. Įkvepiant tiesinam priekinį kelią, iškvepiant vėl įtūpstą žemyn. Žvilgsnis į priekį, vieną tašką, kad išlaikyt pusiausvyrą, balansą, dar taip vieną kartą. Ir tuomet suimsime juostą ir atkeliame dešinę koją į viršų, pereiname svarstyklės. Trečią kovotoją. Nugara tiesi, žvilgsnis žemyn, klubai vienoj linijai. Su iškvėpimu kelias prie smakro, įkvepiant iš nugaros išsitempiam. Susigūžiam iš pilvo raumenų su iškvėpimu, įkvepiant kulnas tempiasi atgal, rankos į priekį, vieną ašį. Ir iš čia pereiname į kėdę ir kojų kėlimą. Iškvepiant keliai prie krūtinės, įkvepiant pėdos ant žemės. Ir stengiamės kuo aukščiau pakelti kojas iš pilvo raumenų. Ir tada pereiname pusinių kupranugarį, suimam pėdą ir atveriam krūtinės ląstą, su kojos stumėmės nuo nugaros tolyn. Su iškvėpimu kelias prie krūtinės, prie nos ir viską kartojam kitą pusę. Tai įkvepiam rankos viršai, su iškvėpimu svyram į priekį tiesią liniją, kairėje koja didelis žingsnis atgal, kovotojo pirma ir dinamiškai įkvepiant ištiesinam priekinį kelią, iškvepiant vėl sulenkiam jį 90 laipsnių kampu. Laikome pilvo raumenis, jeigu norite daugiau iššūkio, žvilgsnis aukštyn. Tuomet suėjame juostą arba iš karto rankomis priekį, pereinam svarstyklės, kovotojo 3 ir tuomet dinamiškai iškvepiant kelias prie krūtinės, prie nosies, įkvepiant vėl išsitempiam į vieną ilgą ašį, kulnu atgal, tai pėda flex, rankomis į priekį, žvilgsnis visą laiką žemyn, atraminė koja tvirta. Ir kėdė. Vietoj kojų kėlimo tiesiog galite daryti krūtinės atverimą, prasitempimą ir tada pereiti į pusinių kupranugarį ir pratempiant nugarą, atveriant krūtinės ląstą ir užbaigiant flow su kabančia marionete, atsipalaidavimu nugara tiesi, pėdos klubų ploti ir pasisviruojant.